Hugo, you're dead. No. Ką? Nesikeik. Tu aš nesikeik, nemoku, ne. Reiks paklausti. Taip, žiūrėti, gali žaisti. O aš jau šiame toks sportiškai. Tai jie visi sportiški. Tėvai? Nu, tai sakau, jie. Stovim. Galvą grįsit buvo. Trys metrai, naglė. Atsidenk vakarį, vakarį atsidenk, atsidenk, kaip tau perdama padaus. Jo? Pakel galvą. Ta krisdama turėjau mūsų. Kantinė realu. Mala. Olia šaunuolė. Kur jie šaunuolis? Šaunuolis vakarė. Puikiai. Kas čia kaip prūs stovinčius eina? Kam kaip prūs fiškės? Na gal prūs kas sunkiau? Tikra. Ne rimtai. Gerai, meda. Arnas turėjau pasitikti. Arnai pasitiktų ją, neleistų jai. Pasūti neduoja. Ne, ne. Ką? Ne, ne. Šitą zaiką jį nematė, ką daryti. Nežinai? Užakai pasakėjau, kad trečiai. Nežinai?